Labas rytas. Sveika, Aleksa. Šon, išeik. Atleisk, jau per vėlų. Aleksai, drauge. Jis pametęs galvą dėl Džesikos. Sėkmės, Aleksai. Atiduok. Žinoma, kai parašysiu už mane rašinį, kitaip tai atsidurs internete. Aleksas toks aleksiškas. Dink. Gerai. Tu lavonas. Mano gyvenimas košmariškas. Oho. Kas tai? Tai languotas ninzė, akivaizdu. Varyk iš čia, mėšlinas nevykėlė. Varyk iš čia, suskretę šūdvabalį. Ką? Kas tu toks? Ir vėl, jei pavadinsi mane ir lėkinu, nudursiu. Jis priklauso Filipui Eprimintui. Tai štai, ko aš ieškau. Aš padėsiu tau, jeigu tu padėsi man. Matai, jau mokysi. Taip. Šaunuolis, Aleksai. Supratome, nuostabu. Nesąžininkas smūgiuoti į kiaušius. Tai buvo kirkšnis. Džonai, kas čia? Radau tai ant tavo naktinio staliuko. Aš... Sultingos močiutės? Aš tavo naujas geriausias draugas. Tai svarbu. Džesika, pamiršk tą paną. Filipas Eprimintas yra blogas žmogus, jis užmušė berniuką. Maniau, tu tik lėpunėlė su ninzės lėlė. Viskas, ką tu turi, yra mano dėka. Bet tai nesuteikia tau teisės greuti mano gyvenimo. Pasakyk, tu jau pat. Ne. Languotasis ninzė. Ninzės nebūna languoti. O tavo amžiaus berniukai prastai nesveria 90 kg. Bet yra kaip yra.